near Orion's. Главное, пить, сука, наш. Но не мерси, да. Бэк, то есть вуден армор. Сукие таки пури. Kurde, kiek čia manau daug. Apsitvarkė, kad per kalnus nebevaikščiotų. Kaip būna? Jis kiaurai perėjo, jo. Didžiųjų atmin. Ir jau kalnus nekuo. Tai kad tipa nesutvarkė dar? Tai tik galvoja tvarkė.
типа нет радиации с места. Gyvas? Du čia vėl snipysam. Zabit. Ginkluoti buvo ar nuogi? Thank you.
Čia mūsų bazė ant kalno. Ne ten nubėga tu biškį. Aš klotu jam. Kažkokia bazė nemaža. Kur tu dingai? Ai, va, čia apie tą kalbėjau, kur radau.
Kur tu esi? Ką žinau? Išauk vieną kol kas.